Tikiu, kad daug kas iš mūsų yra susidūrę situaciją, kad kai reikia kažką padaryti čia ir dabar, greitai, tai taip ir gaunasi, čia, dabar ir greitai. Ir nieko nėra stabiliau už laikiną daiktą. Šitaip atsitiko su mano lemputėm. O šitą nuostabioji skylė rėmė atsitiko dėl to, kad reikėjo padaryti čia, dabar ir greitai. Iš tikrųjų, lempų laikikliai turėjo būti tvirtinami šitas dvi skylutes. Yra įvirintos gilzės, jos paruoštos, uždažytos, bet kada gavau dokumentus leidžiančius man legaliai išvažiuoti į gatvę, pagalvojau, vėliau, dabar laikinai bus gerai ir taip, be lempų nevažiuosi. Tai skylė atsidūrė kiaurai rėmas, staigiai pritvirtintos lempos buvo, kad laikytųsi, taip sakant, čia. Jos neatrodė šitoje vietoje labai blogai, bet yra vienas nuansas. Tos lempos norėtųsi, kad būtų šiek tiek, vos aukščiau, dėl dviejų priežasčių. Pirma, tai jos atrodo ant šito rėmo pritvirtintos šiek tiek per arti viena kitos. Iš tam tikro kampo žiūrint vaizdas yra viskas tvarkoj, o žiūrint tiesiai iš priekio atrodo tokios, nežinau, kaip varlės akys. Kitas dalykas, spindulio kampas. Kuo lempa žemiau, tuo spindulys plokščiau, mažesnių kampų keliauja į kelio paviršių. Ir tada tos labai aiškios ribos, nors jos ir teoriškai nereikia, bet vis tiek ta šviesa kažkaip kitaip atsispindi nuo kelio paviršiaus. Todėl jos nors truputį pakėlus aukštyn, kampas jau galėtų pasidaryti šiek tiek didesnis. Todėl planas yra šitas lempas tvirtinti maždaug šitoj vietoj, čia, tokiam aukštyje, ir tvirtinti į joms numatytas skyles. Problema yra štai šitas pasukiukas, kuris yra dešinėje pusėje. Dėl to, kad ratas vaikščios aukštyn žemyn, todėl gali būti, kad kai uždėsiu sparną, ta eiga bus didesnė negu kad leis šitas posūkis. Todėl gali tekti pergalvoti šito posūkio tvirtinimą ir gali būti, kad mes jį pakeisim į kažką, kas tvirtinsis tarp lempų, pavyzdžiui, centre. Arba bus šiek tiek išneštas link centro, kad jis nebūtų taip labai išsikišęs. Tai bandysim, žodžiu, lempas tvirtinti šitaip. O ką katinas? Matyt, pritarė. Ne? Bandysim tvirtinti šitoj maždaug vietoj, kur žiūri katė, ir turėtų pagerėti ir vaizdas, ir funkcija. Šituo tikslu ištekinau tokias gilzeles, kurios tvirtinasi iš viršaus varžtų. Ir čia bus padarytos prie jų šono privirintos tokios atampėlės lempos centrui tvirtinti, kad būtų galima lempą sukinėti ir šitaip, ir šitaip. Ir manau, kad trečioji atatampa keliaus tarp jų į centrą ir čia bus tvirtinama iš apačios. Aišku, skylės aš šitai atatampai nenumačiau, nes tuo metu nesugalvojau, kaip tą galėtų padaryti. Kaip atrodo šitos glizelės. Iš viršaus įsukus varžtą aš jas uždengsiu plastikiniu gaubtuku, kad jo neliktų. O į rėmą, tam, kad būtų galima tvirtinti iš apačios, jeigu rasiu, štai. Yra tokios kniedijamos veržlės, manau, visi puikiai žinot, išgręšiu į rėmą iš apačios skylę, įkniedysiu veržlę ir padarysim trečią atatampą, kad nelaikytų tik tai dvi ir kad sumažėtų vibracijos iki minimumo. Toks planas. Stripukai įtvirtinimai. Dabar bandysim sukabinti vieną lempą į vietą, kad būtų galima paleisti iš rankos ir žiūrėti, kaip jinai atrodo. Yra tokie juodo metalo, nerūdijantis, jos ką tik nuvaliau, ne į aliuminis, paprastas juodas metalas. Jo, sunkus, žinau, Valdai, taip, bet bus labai gerai. Bandom sukabinti ir pasižiūrėti. Štai kaip atrodo pritvirtinta naujame aukštyje, ant naujojo laikiklio. O čia palyginimui senoji tiesiai ant rėmo. Bendras vaizdelis, aišku, nelabai koksai. Naujoji lempa kartais atrodo dabar man lyg ir aukštokai, kitaip pažiūriu lyg ir gerai.
Aš manau, kad tą aukštį paliksiu toks, koks jisai dabar yra, nes šita yra ir per arti, ir per žemai. O šitą lempą bus galima keisti aukštį, perdarint šitą kronšteiniuką. Jį galima bus pažeminti gerokai ir tokiu būdu dar pareguliuoti šiek tiek aukštį. Norint sukabinti šitus bet stripelius, suvargau pakankamai nemažai, bet čia buvo, taip sakant, lengvoji dalis. Dėl to, kad dabar reikės padaryti lygiai tokiam pačiam aukštyje, lygiai tokiais pačiais kampais ir kitą lempą. Va štai ir sudėtingoji dalis. Kaip padaryti šitą laikiklį kitoj pusėje pilnai simetrišką? Aišku, jie yra tarpusavį nederinami, dėl to, kad perlinkimo kampas lempos yra į kitą pusę, žodžiu, plokštuma. Ir negana to, dar sugebėjau nevienodais atstumais skylės išgręžti. Jeigu čia tinka, tai čia žinoma per centimetrą netinka. Tai nežinau, ką reikės daryti. Šitoj vietoj manau, kad pasistatysiu laikiklį taip, kaip jisai turi būti. Tada dėsiu skersinį, matuosiu aukščius nuo žemės, kad būtų tas pats aukštis. Pagal gluščiuką, jeigu čia ta žemė lygi, net nežinau, reikės pasimatuoti. Tada pagal priekinius ratus matyti arba gal šakių padėtis. Bandysiu pasižiūrėti atstumą tarp rėmo, iš šonus išnešimas, kad atitiktų. Ir tada bandysim vėl magnetais klijuoti auseles kitoj pusėje, kaip ir šitoj, kad dariau, ir bandyti sukabinėti vietą. Nežinau, kas čia gausis, labai daug laiko sugaišiu, manau, kad vien tiems atstumams kažkaip susitvarkyti, bet gal kažkas pavyks. Ką žinau, atrodo, ne taip labai aš ir suvargau. Pasistačiau ant domkrato, pasireguliavau aukštį per atramėlę, susimatavau atstumus nuo rėmo galų ir nežinau, kodėl aš šitą iš pat pradžių bandžiau sukabinti su tigu, bet nežinau, su pusautomačiu čia puikiausiai taškas užsideda, su viela nereikia žaisti, vargti, 5 rankų turėti ir panašiai. Suvirinam viską į krūvą ir turbūt su laikikliais bus viskas, dažysim. Nuimsiu šitą skersinį, pasižiūrėsiu, ar vizualiai simetrija bent jau yra panaši. Kad ruletė rodo daugmaž gerai, tai nereiškia, kad moku matuoti, bet pasibandysiu uždėti lempas ir pasižiūrėti, kaip tai tiesiog atrodo iš šalies, ar nėra kreivumų su kažkur lyginant ir manau, kad eisim dažyti. Viskas čia man atrodo gerai. Linijos atitinka, aukščiai atitinka, vizualiai jokių ten kreivybių nesimato ir manau, kad tai yra pakankamai gerai. Nieko čia per daug kažko kito neišlauši to tikslumo, to labiau, kad ir rėmas nėra visiškai idealiai tikslus, tai manau, kad taip ir paliksiu. Atrodo gerokai aukščiau. Šitus kronšteiniukus, kurie laiko lempas tarpusavėje sujungtus, aš šiek tiek pažeminsiu, kad pati lempa paeitų šiek tiek žemyn ir manau, tuo ir baigsim. Na štai. Ir baigta. Liks nudažyti. Dar reikės įjungtas lempas ir pasižiūrėti spindulio horizontalumą. Turbūt jos yra į kraštus šiek tiek užsirietusios iš pavirinimo. Reikės pasižiūrėti, ar nereikia atlenkti. Šiaip. Ką žinau, atrodo visai neblogai. Padariau normalesnius tvirtinimus posūkiam, prisivirinau, nebe šaibą kažkokią tai, bet normalias ausis, kad būtų galima išimti šitą posūkį, nes čia apačioje yra įpjovimas, jisai išsukus veržlę tiesiog išsiima, tas pats anoj pusėje ir viskas. Ir dar padariau šitas atatampas į apačią. Tai dabar tos lempos, nei trupučių nevaikšto šiaip savo. Vibracijų kažkokių vis tiek, manau, vos bus, bet nepanašu, kad tai turėtų būti kažkas problematiško.
Baigiau nudažyti. Visai neblogai, čia viskas gavosi. Čia skersiniukai su posūkių laikiklio ausele. Čia yra pagrindiniai lepo kronštiniukai. Sukam į vietą ir žiūrim, kaip atrodo. Lempas pabaigtas. Reguliuojasi visas pusės tvarkingai, išlygavau aukščius, pasižiūrėjau. Kronšteinai pakankamai simetriški, posūkiai nebežiūri vienas aukštyn, kitas žemyn. Turėtų būti viskas labai neblogai. Ir žinoma, kaipgi aš kažko nepamiršiu. Kamštelius šitai pusėje padariau, tvarkingai, viskas gražu, viskas gerai. O čia liko be kamščių. Eisiu daryti kamščius. Dar kokią valandą sugaišiu, kol šias padarysiu, nudažysiu. Bet reikia pabaigti. Nesugalvoju, kaip atsikratyti šitų skylių, nežinau, ką čia reikės, kokius lipukus su boružėliam gal klijuoti. Taip ir gaunasi, kai padarai kažką greitai, kad būtų. Ir paskui, taip sakant, reikia vart klijuojant viską atgal. Tai su lempom, manau, baigta.